paprašysiu parodyti pirmą skaidrę pristatymo 1429 metai. Beveik 600 metų atgal vadovų, tarptautinis vadovų kongresas Lucke. Kas tai yra? Tai yra didžiausias Lietuvos istorijoje tarptautinis renginys. Lucko vadovų kongresą organizavo Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas, iniciatyvą jam pasiūlė Šventosios Romos arba populiariai tariant Vokietijos imperatorius Zigmantas Liuksemburgietis, kuris tuo pat metu buvo ir Vengrijos, ir Čekijos karalius. Renginyje, kuris truko bemaž mėnesį, dalyvavo 30 delegacijų ir 15 tūkstančių delegatų. Pirmiausia, Vytauto idėja buvo surengti šį tarptautinį forumą Trakose, jo gimtajame mieste, bet vien dėl to, kad Vengrijos, Čekijos ir dalies Vokietijos imperatoriui Zigmantui Liuksemburgiečiui būtų arčiau, forumas buvo perkeltas į Lucką, į vieną piečiausių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemių Volynę. Volynė tai ta pati žemė, kurią po 130 metų Lietuvos didysis kunigaikštis ir Lenkijos karalius Žygimantas Augustas atiduos Lenkijai, bet čia jau žymiai vėliau. Tai 15 tūkstančių delegatų, kas jame svarstyta? Husitų sukilimas Čekijoje, Moldovos padalijimas, nes Moldova pagal tarptautinius susitarimus turėjo remti Vengriją kovoje su turkais, bet to nelabai darė, todėl buvo iškelta iniciatyva Moldova tiesiog pasidalinti tarp Vengrijos ir Lenkijos. Tarptautinė koalicija karui su turkais, Danijos konfliktas su Hanzos pirklių sąjunga, kryžiuočių ordino susitarimai su Lenkija dėl sienų, nes jei Lietuva buvo pasirašiusi Melno taiką 1422 metais, tai Lenkija vis dar turėjo teritorinių problemų su kryžiuočių ordinu ir didžioji Vytauto idėja, kuri niekada nebuvo realizuota, tai yra stačiatikių ir katalikų bažnyčių sujungimas. Tai tokios temos buvo svarstomos Vytauto didžiojo organizuotame Lucko suvažiavime. Metrašiai rašo, kad susitikimui buvo papjauta keli šimtai jaučių, tūkstančiai avių, visi aplinkiniai miestai buvo apgyvendinti delegacijų, nes delegacijų nariai atvykdavo su savo nedidelėmis kariuomenėmis. Tai 15 tūkstančių delegacijų narių ir taip toliau ir panašiai. Taigi, kodėl aš tai pasakoju, nes iki šių metų tai buvo didžiausias Lietuvos istorijoje tarptautinis forumas. Šiemet įvyko didesnis. Ir tai yra NATO viršūnių susitikimas Vilniuje. Ir netrukus girdėsime tris pranešimus ir po to diskutuosime trijomis perspektyvomis. Kalbės Užsienio reikalų ministerijos atstovė, Litexpo atstovė ir žinoma Telios, kurie ir buvo ryšio ir interneto saugumo tiekėjai šiame renginyje. Taigi, NATO susitikimo Vilniuje užkulisiai, ko verslas gali pasimokyti iš NATO standarto ir ponios ir ponai, pasitikime Užsienio reikalų ministerijos kanclerė Inga Černiuk. Tai sveiki visi. Pradžioje turiu klausimą, kas mėgsta Matricos filmą? Liuks, tai turim bendrą kalbą. Prisimenat, kokią piliulę pasirinko Neo, kai jam pasiūlė mėlyną arba raudoną? Jis pasirinko raudoną. Jeigu man kas nors būtų pasakęs, kas tavęs laukia, kai buvo Neo istorija, aš irgi būčiau ėmus mėlyną. Bet iš tikrųjų pradžioje tai atrodė projektas. Projektas, kurį reikia padaryti, svečiai, kurie atskris, kurios reikia paimti oro uostą, nuvežti į vyksmo vietą, pamaitinti, padingsminti vakare ir saugiai išskraidinti. Deja, projektas buvo šiek tiek little bit more complicated.
Atrodytų sausas faktas. 47 delegacijos, 2700 lydinčių asmenų. Mano vaidmuo šitoje viso istorijoje yra ko gero kaip projekto savininko, ownerio, kartais labai helikopterių jų ir darbas su visais stakeholderiais, su visom suinteresuotom šalim, kartais žinojimas kiekvienos mažos detalės, kas vyksta, kas nevyksta, tai todėl ir mano pokalbis kartais sviruos nuo 1,5 metų patirties apibendrinimo iki unikalių patirčių, per kurias ėjo kiekvienas darbuotojas, kiekvienas šioje istorijoje sudalyvavęs žmogus. Ką reiškia 47 delegacijos? 14 premjerų vienu metu. 23 prezidentai vienu metu. Turi nusileisti uždarytojame oro uoste, oro erdvė uždaryta. Ką reiškia oro erdvė uždaryta? Tai reiškia, kad mes labai labai iš anksto, prieš pusę metų, turėjome informuoti Europos komisiją, kad mes atkūrėme Schengeno erdvę, atkūrėme sienų patikrą ir uždaroma oro uosto erdvę ir negalės leisti civilinę aviaciją ir daug bambėjimų ir nepasitenkinimų iš piliečių, keliautojų ir taip toliau. Turi nusileisti į labai aiškų langelį, valandus kiekį, kada jie turi nusileisti. Jie nusileidžia, prie jų turi greitai privažiuoti kortežas. Ką reiškia turi greitai privažiuoti kortežas? Beveik 300 automobilių, 169 vienos klasės, aukštesnės klasės, žemesnės klasės automobiliai, autobusiukai. Tam, kad jie galėtų privažiuoti prie nusileidusių vadovų, reikėjo pasirūpinti, kad tos mašinos jų lauktų. Tai reiškia, kad oro uoste turėjo išsirikiuoti dar aibę kortežų. Mačiau oro uosto atstovus, jiems irgi teko labai daug iššūkių. Tuo pačiu vienas iš iššūkių, kad reikėjo pjauti vieną iš stulpų, kad galėtų nusileisti, apsisukti lėktuvai, tirpti mūsų mašinos su visais šitais iššūkiais. Leidžiantis dar žemiau į tą Tūlo gyventojo, Tūlo piliečio arba Tūlo darbuotojo lygį, ką tai reiškia. Tai reiškia, kad tos mašinos jau praktiškai savaitę prieš stovėjo oro uoste. Kiekviena jų buvo tikrinama, ne visos jos užsivedė. Neužsivestos mašinos buvo pakeistos toms, kurios užsivedė. Išties labai džiugiuosi mūsų partneriais, laimėjusiais viešojo konkurso šiuo atveju. Be problemų viską keitė, be problemų viską tikrino. Na ir galiausiai istorija, kurią aš girdėjau iš mūsų ministerijos savanorės, sako, atinu aš pirmą dieną klijuoti lipdukų ant tų mašinų. Kokių lipdukų, tai yra leidimai. Į kokią zoną tu turi teisę įvažiuoti, kokiai delegacijoje tai priklausai, atitinkamai spalvos, numeriukai ir viską reikėjo suklijuoti. Sako, žiūriu, kolegos mano, su kremu nuo saulės, kažkaip keistai. Nu, atrodė to keistai, bet kai pirmą dieną pavaikščiojo po saulę, po oro uostą, bandydama paklijuoti tuos lipukus ten, kuriuos reikia paklijuoti, nudegė žmogus, sudegė tiesiog veidas, rankos, nes tu visą dieną saulėje. Tai štai, ką reiškia priimti 47 delegacijas ir 2700 svečių vienu metu. Ir kad jie saugiai susėstų į tos kortežus ir nuvažiuotų. Aš dar nekalbu apie transliaciją, kurią irgi reikėjo užtikrinti tuo metu. Ir lagaminus, kurie turėjo važiuoti iš paskos. Faktai. Kaip ir minėjau, 169 automobiliai, mikroautobusiukai, viešbučiai, kambariai. Tikrai vienas iš sudėtingiausių iššūkių buvo automobilių pirkimas. Mes pradėjome tam ruoštis prieš metus laiko. Mūsų ambasadoriai Vokietijoje, mūsų ambasadoriai Čekijoje, mūsų ambasadoriai Prancūzijoje keliavo pas nuomotojus, gamintojus ir sakė, žiūrėkit, mums reikia tiek ir tiek klasės tokios ir tokios automobilių. Ir visi tokie, esat verslo atstovai, puikiai suprantat, kad yra pikas, labai ribotas laikas, kada tų mašinų reikia, ir paskui vėl nereikia. Tai reikia jas tas naujas rasti, atvežti į Lietuvą, panaudoti kelias dienas ir vėl kažkur išskirstyti. Kaštai neproporcingi. Tai norinčių ateiti nebuvo. Iš pirmo karto šitas konkursas mums nepavyko. Teko eiti, ieškoti, kalbinti, įtikinėti, bet radom partnerius, radom gerus partnerius ir tuo labai džiaugiamės. 1200 žurnalistų yra visiškai atskira istorija. Tikrai esat buvę Litexpo, tai einant pro pagrindinį įėjimą, visa šita pirmoji zona, pirmoji salė, pirmasis pastatas buvo atiduotas žurnalistams ir jie ten darbavosi. Kad patirtis žurnalistams būtų pasilikusi pati geriausia, rūpinomės nuo pat jų atvykimo momentų. Oro uoste pasitinka savanoriai. Pasako, nuo kurios vietos, į kurią vietą važiuoja šatlas. Šatlas jos veža akreditacijos centrą. Akreditacijos centrą savanoriai padeda užsiregistruoti. Tada stovi eilė savanorių, kurie rodo, kur reikia eiti, kur kitas šatlas, kuris veža į Litexpo.
Ir jau ten su tuo šatlu į Litexpo jie nukeliauja. Atrodytų suvaldyta patirtis idealiai. Negali niekur pasiklysti, negali niekur iš šono nuvažiuoti. Viskas pagalvota. Viskas padėta, dovanos supakuotos, nemokamo Coca-Cola įpilta, sėkmės istorija. Ir visada pasitaikė projekte kažkokių netitikimų. Vienas iš autobusų sustojo ne toje vietoje. Kad fiziškai įsivaizduotumėt vilniečiai kur, tai tam, kad žurnalistai patektų į tą pirmąją salę, į tą pirmąją pastatą, jie galėjo patekti tik nuo Laisvės prospekto. Nuo Laisvės prospekto važiuoja autobusas, apsisuka ir šitoj pusėje išleidžia žurnalistus. Jie savo per tuneliuką top, top, top ir patenka į Litexpo. Tai vienas autobusas išleido dešiniai pusėje. O viskas aptverta, visur būdė apsauga, visur ten šūnis, žmonės ir visa kita. Tie žurnalistai su lagaminais išleisti netoje vietoje veržiasi atkakliai, kad juos įleiskit. Apsauga ten juos gaudo, sako, čia negalima. Postas Facebook'e, nu va, tuoj bus tarptautinis skandalas. Bet kažkaip atsiprašėm, užglaistėm, nesusipratimas, vienas vairuotojas kažkodėl nusprendė pasielgti, taip, visko nesuvaldysi. 500 savanorių iš viso talkino, buvo ir užsienio reikalų ministerijos darbuotojų, buvo ir studentų, bet buvo ir tikrai žmonių atėjusių iš advokatų kontorų, dirbančių versle, nes tai buvo įdomu prisidėti prie kažko tokio ypatingo, išskirtinio, unikalaus. Ir mes darėm padėko šventę jiems ir jie dalinasi savo įspūdžiais, o aš ten tą mačiau, o aš ten tą girdėjau, o man ten teko su tuo vadovu garbėtum nuotrauką pasidaryti. Nors pateisybė visas stafas, visus personalas nuo savanorių iki valytojų buvo apmokytas protokoliškai elgtis. Ką reiškia protokoliškai elgtis? Nu, pamatyti jūsų žymybę, nu, nepulkit jūsų prie jos, nu, neprašykite, na, fotkę. Situacija, valytoja, moteris, Litexpo, pagauna Giorgio Meloni, sako, o, kaip be šito, tai mokyk, nemokios, bet vis tiek šituo atveju pasitaikė. Nu, žmonėms labai buvo tai svarbu ir tas, tuos momentus fiksuoti, kad jie matė, buvo šalia tų didžiųjų. Viešasis forumas. Kas yra NATO viešasis forumas? Tai išties, jeigu į pačią erdvę patekti buvo praktiškai neįmanoma, jeigu tu nesi delegacijos narys, net jeigu tu esi delegacijos narys, vis tiek buvo trys zonos, ir tikrai ne visur galėjai patekti. Nes slaptumas, saugumas vienas iš tokių ryškiausių turbūt dalykų. Tai į viešąjį forumą galima buvo užsiregistruoti, galima buvo klausyti transliacijos internetu. Ir ten ateidavo išties pasisakyti valstybių vadovai, tokie žymus kalbėtojai. Ir būtent dėl to buvo labai aktualu padaryti forumą šalia viso vyksmo. Po manęs dar pasakos Litexpo atstovė, kaip jiems sekėsi tą forumo palapinę statyti ir daryti, tai kol kas intrigos neatskleisiu. Pasakysiu, kad išties buvo labai labai svarbu, kad ta vieta būtų arti pagrindinės vyksmo vietos, kad galėtume prisikviesti kalbėtojus. Pusantrų metų pasiruošimas, kad įvyktų dvi dienos. Jo, tai išties pasirašymas prasidėjo dar 21 metais. 21 metais NATO viršūnių susitikimo metu buvo konstatuota, kad kitas, tai yra 22 metų susitikimas vyks Madride, o following our next meeting in Lithuania nepasakė realiai net metų, nes tiesiog bendram išprusimui reikia žinoti, kad summitai vyksta ne kiekvienais metais ir nebūtinai vasarą. Ir mūsų atveju išties buvo svarstymo apie lapkritį, apie spalį, tai mes sakėm, žmonės gerėja, jūs matėte Lietuvą spalį, ką mes su tom palapinėm darysim, nes mes niekur netelpam. Tai kažkaip mes nuo to spalio idėjos vis dėlto ilgai nujudėjom, bet svarstymų buvo išties, nors tu teoriškai žinai, kad greičiausiai jisai įvyks, bet nežinai nei kada, nei dar nežinai iki galo kur, išskyrus, kad in Lithuania, nu tai greičiausiai in Vilnius. Tai aišku, mūsų kolegos pradėjo ieškoti tinkamos vietos ir daug čia po Lietuvą ieškoti nereikia. Gavom atsakymą iš Vilniaus savivaldybės, kad vienintelė tinkama vieta Litexpo. Ir tai Litexpo pradžioje atrodė, kaip prasidėjo statybos papildomų palapinių, kur žurnalistai buvo maitinami, kur svečiai buvo maitinami, kur vairuotojai buvo maitinami. Nu, žinokit, kad pirmą kartą Justiną susitikau, sakau, nu, žinok, atrodo kaip pabėgėlių priėmimo centras. Konstrukcijos, baltos palapinės, visiškai neaišku, kas ten vyks. Ir kol tai pavyko į galutinį sprendimą, priminė tikrai, žinokit, kaip registracija. Tai tos vietos ieškojom, jau vasario mėnesį 22 gavom patvirtinimą, kad nieko geresnio už Litexpo nebus ir buvo aišku, kad ten turėsime būti. Biudžetavom, skaičiavom, kiek ko reikės ir tada atsitiko tas dalykas, kuris atsitiko.
Rusija pradėjo karą prieš Ukrainą. Tai visi mūsų skaičiavimai kitol biudžetuoti pavažiavo, galite įsivaizduoti, dėl suprantamų priežasčių. Sutrukinėjusios logistikos grandinės, neaišku, kaip reikės statyti namą name, kuris atitiktų saugumo reikalavimus, neaišku, kiek užtrunka iš vis pristatymas ar reikalingų medžiagų. Prie tokių neapibrieštumų daryti va tokią neapibrieštumo projektą labai įdomus uždavinys. Kaip sakiau, ta būčiau įmos mėlyną piliulę. Bet tada dar nežinojau apie tą piliulę. Tai nori, nenori, jau įsipareigojimas yra, pradėjome galvoti, kaip tą vietą įrengti. Na ir vuolia, lietuviški viešieji pirkimai ir reikalavimai jiems. Žinom, kad yra vienintelė tinkanti vieta, esam vienintelis subjektas, kuris tą vietą perka, ir viešųjų pirkimų reikalavimai yra tokie, kad ne, jūs turit pirkti. Ką mes turim pirkti? Taigi va, jie čia, nu, va, nėra kitų, ką mes čia imituosim. Ne, jūs turit pirkti. Nu, gerai, kodėl mes turim pirkti? Nu, taip teisės aktas sako. Nu, koks? Nu, įstatymas. O įstatymas kodėl taip sako? Nu, taip direktyva sako. O kodėl direktyva taip sako? O direktyva taip nesako. Pasirodo, mes perkeliam direktyvą griežčiausių įmanomų būdų. Nenurodė išimties, kad iš tikrųjų, kai du valstybiniai subjektai įgyvendina valstybė reikalingą projektą, gali būti netaikomi šitie reikalavimai. Greitai būtų keitimi įstatymą. Toks lengvas pratimas pakeliu ten su visais karais, marais ir viskuo kitu. Tai šią išimtį perkeliame įstatymą ir nuomos sutartį su Litexpo pasirašėm be konkurso. Na, o visur kitur jo konkursai buvo. Tai vienas iš tokių key dalykų buvo mūšis dėl šito įstatymo pakeitimo. Na, ir kada mes iš tikrųjų sužinojame, kaip galėtų atrodyti galutinis sprendinys, nes čia diskusijų viešoje erdvėje buvo daug. Taigi, žinojot, galėjot pasirengti iš anksto. Žinojom, kad renginys bus. Apytiksliai žinojom datą, visiškai nežinom jokio vizualo. Pirmieji sprendimai, kaip bus išdėliotos patalpas, buvo visiškai kitokia. Kol atvažiavo rugsėjo mėnesį 22 metų NATO task force'as, sako, ne, čia ne taip, reikia sukeisti vietų. Va čia bus pagrindinės posėdžių salės, čia žurnalistai. Taip, kaip jūs padarėt, netinka. Ok, nepavydžiu Justinai, Robertai ir visą Litexpo komandą, kuriai centimetrų tikslumų viską reikėjo perprojektuoti. Klausimas, ar galėjom ten nupirkti užuolaidas, kilimus ir dar kažką. Jūs bandėt nuspręsti, kur bus rozetė mikrobangų krosnelį, statydami naujus namus. Nu, turbūt dar sudėtinga bus pasakyti, kai jūs net plano neturit. Tai realiai mes iki to momento neturėjom plano. Kai gavom galutinį laiką ir prasidėjo transformacija, buvo įrengta ne tik dvi didelės salės nekų, kur vyko patys pagrindiniai posėdžiai, bet ir 11 susitikimo kambarių, 16 posėdžių kambarių, žodžiu, Litexpo pasikeitė neatpažįstamai. Ta proga visi savanoriai buvo apmokyti prieš gaisrinės saugos, kaip išgabenti žmonės, jeigu prasidėtų gaisras. Nes tai netrodė taip, kaip atrodo dabar didelė erdvė ir tu žinai, kur durys ir gali išeiti. Ne, buvo labirintų labirintai. Na ir logo, kai mes pagaliau sužinojom, ką mes galim interjerą taikyti balandis 23 metų, pritaikymo darbai truko 2,5 mėnesio. Ir, kaip sako mano skaidrė, vis dar dalinam kėdes. Turbūt paklausė to, kur visos gerybės nusėdo, nu, tai visos gerybės, kas ten liko, iš principo tai buvo daugiausia kėdės ar stalai, iškeliavo į valstybinės institucijas, tai vis dar džiaugiamės ir tas kėdes dalinam. Trumpai apie pačią valdymo struktūrą, kaip sakiau, kalbant iš to helikopter view ir 1,5 metų valdymo patirties, pirmasis sprendimas padarytas dar 21 metais buvo sukurti tarp institucinę didelę darbo grupę. Matot, kiek iš tikrųjų subjektų turėjo dalyvauti visame procese, tai ir užsienio reikalų ministerija, ir vidaus reikalų ministerija, krašto apsaugos čia, ai, bet tų institucijų, kurių kiekviena turėjo savo vaidmenį. 10 000 žmonių. Čia nėra tik tais urmo kažkoks išskirtinis darbas, čia nėra kažkoks išskirtinis vienos institucijos darbas, nei viena institucija negali pasimti savo tokio pilno ownership'o, nes mūsų buvo 10 000 ir kiekvienas turėjo savo vaidmenį šitame procese. Saugoti, vežti, gydyti, tikrinti viešbučius, daryti aibę, savanoriauti aibę kitų funkcijų. Tai nuo pat pradžių mes tam tikrą logiką įvedėm struktūrą, turėjom pogrupio saugumo, logistikos, svetingumo, komunikacijos. Ir kiekvienas pogrupis sprendė savo problemytės. Na ir kaip veikti tokiom sąlygom? Iš vienos pusės turim griežtus NATO saugumo reikalavimus, kurie nevieši. Iš kitos pusės turim viešųjų pirkimų reikalavimus, kurie sako, pirk viešai. Jėga, prie viso šito iššūkio, vat kaip tik tokio ir trūko, kad galėtum nusipirkti to, ko tau reikia. Tai suderinti tos dalykus buvo tikrai challenge'as. Ir kodėl buvo tai svarbu ir ateities sprendimams?
Kodėl buvo svarbu parodyti jums timeline? Visi sprendimai sekė vienus iš kito. Kol tu nežinai, kur jis įvyks, tu dar negali pasakyti, ar tau reikia dviejų patalpų ar trijų. Kai jau turi patalpas, reikia žinoti, kaip jis bus išplanuotas. Kai tu žinai, kas bus išplanuotas, tada žinai, kiek tau reikia medžiagų. Kai žinai, kiek reikia medžiagų, sprendi, kiek tau reikia kamerų. Kai tu žinai, kiek tau reikia kamerų, sprendi kitus dalykus ir kitus dalykus. Vienas nuo kito betarpiškai priklausomi sprendimai. Tai toks, žinot, lengva šizofrenija, bet ką padarysi. Prie tokių projektų tenka. Prie tokių projektų unikalaus tenka išgyventi ir tokius iššūkius. Klausimas, kiek spėjom pristatyti Lietuvos, nekalbant apie dalykinę pusę. Tai taip, turėjome ir kotletukus, Kijevo, ir cepeliniukus turėjom, ir Lietuvos, ir Ukrainos buvo nemažai, ir netgi ant vadovų stalų keliavo mūsų grybukai. Spėkit ar valgė? Nesuprato, kas tai. Čia galėjo suėti kaip dekoracija pilnai, nes atrodo tokia, ogytė suvalgė grybų, kai grįžo. Tai, kalbant apie pagrindinius iššūkis, vis tik jis yra tas pagrindinis iššūkis apie mūsų mažumą. Mes esam labai maži, nors Vilniaus Go buvo fantastiška reklama pakabinę tokius didelius plakatus. Vilnius not a small city, Vilnius is a big city, but compacted for your convenience. Tokį skelbėmės mes taip, bet taip mes mažiukai. Ir tai mažą oro uostą buvo iššūkis. Ir uždaryti eismą mums reikėjo, mes ne Madridas, mes neturim 25 kelių apvažiavimų, todėl reikėjo uždaryti tą eismą. Mes mažučiai ir viešbučių pasiūla, visi 4-5 žvaigždučių viešbučiai buvo užsakyti, patikrinti iš anksto. Ir nebuvo galimybių praktiškai nuo vasario, nuo kovo mėnesės jau viskas buvo rezervuota, išdalinta. Niekas neklausė, kokiamis viešbutį norėtumėt gyventi. Ne. Ministerija pažiūrėjo, ministerija pagalvojo, kas su kuo galėtų gyventi pagal šalis daugiau mažiau panašaus mentalo ir pasakė, gyvensiu čia, nes Kempinskį dėja turim vieną, o Kempinskį norėjo visi. Tai tiek kol kas trumpai iš manęs ir perdodu žodį, matyt, kolegai Robertai.